Personažų turime visur, kiekvienoje vietoje, kiekviename laike ir jais esame kiekvienas. Kartais geresnis, kartais blogesnis, kartais norime juo būti, o kartais ir ne. Ir ši tema iš ties paliečia mus kiekvieną. O mūgė 17 kartą tampa Lietuvos svarbiausių ne tik knygų, švietimo, žinojimo, žinių, bet ir kultūros ir didžiulės visuomeninės diskusijos formų. Nes čia kalbame ne tik apie knygą, nes knyga atneša žinę apie viską, kas vyksta pas mus, kas vyksta mūsų galvose, širdyse, kas vyksta mūsų šeimose ir kas vyksta aplink Lietuvą. Kuo gyvena pasaulis. Todėl šio pasaulio personažais esame visi. Kartais juos galime atrasti ir knygoje, kartais pamatyti panašumų. Svarbiausia, kad knyga ir toliau, ir personažai knygose ir toliau padeda mums gyventi, pažinti pasaulį, daryti sprendimus. Todėl labai džiaugiuosi, kad tokia nuostabi šventė, taip Lietuvai ir mūsų regionui, tai yra nuostabi šventė knygų mugė. Ji tapo tuo reiškiniu, kuriuo didžiuojamės, nes vis daugiau lankytojų ir besidominčių čia, vis daugiau šalių dalyvauja kartu su mumis, vis daugiau svečių sulaukiame. Ir svarbiausia, kad tai iš ties ta šventė, po kurios visus metus turi krūvą knygų, gali atsiversti, ką nori, kai niekas nemato, netrukdo, neprisipažinti, ką skaitai, skaityti, ką nori. Tai tikrai džiaugsmas. Todėl sveikinu visus. Gerosnės rožinės ir kažkas su manys
ir laikos pasaulio. Ir visas kitos Marcelį Prustą, bet kol kas ačiū Dievui nekrenta. Atsipalaiduoja vakarėje, bet spalaiduoja. Nu, nežinau, kas čia atsipalaiduoja. Čia... Šiek tiek kita maniera. Tai yra knygos. Pažiūrėjau kambarėlį. Bet žiūrėjau, gal Europos reikėtų? O pagal specijų užsakymą galima ir didesnį. O jis dainuoja? Taip, o čia dabar galima. Pagroti galima? Pagroti galima lietuvių liaudės dainas. Lietuvių liaudės? Taip, klausim. And we returned here, and I would be glad to present you our podcast, which by Lietuvių autoriai, nors šiemet nemažai ir verstinės prileidom, čia šiek tiek papyginam, kad galėtų į... Tikrai galima knygų prisipirti. O tai mano gale, tai yra. Leidžiam Lietuvių literatūros labai. Šitą norą vėpti. Norą vėpti? Taip. Tai čia paskutinė iš tikrųjų? Ne. Niekam nerašau. Piešim kartu, pijau, piešim. Only president. You're okay? Only president, yeah. Ah, that's fine. I'm only 6 months. Galiausiai, turbūt tragedija. Tiek visokas. Tu viską aš manau vėlis. Oi, koks padėlis. Ir medus. Ir medus tikras. Ir tikras medus. Tikras medus. Tikras medus. Mano tikra. Tikra visiškai tikra. Visiškai tikriausia. O tikrai nepragausia. O kokios bitelės žmonės? Tai Mikalausko. Neša. Ir Davido. Sakiau, kad baigs. Labas, čia kažkokia nuotrauka, va, tai sekasi. Gerai, nu mes šiandien išleidau plokštelę, jau beveik nebeturiu. Dzūkai, lietuviai, patriotai ir atstovėm Lietuvą. Tai dzūkėnai visi patriotai, žinau, kad tai sekasi. Labas diena. Ką čia patrinė? Viską. Muzika. Muzika. Gerą jausmą. Šiandien Monika gavo platininį apdovanojimą šiandien. Ačiū. Super. Tu pirmas užrašas. Gal jau son sofas visgi patogiau jums būtų. Ačiū.